Pamokos tema – santykiai su aplinkiniais žmonėmis. Relationship with other people. Šioje pamokoje išmoksime apibūdinti žmonių tarpusavio santykius. The objective of the lesson – you will be able to describe relations between people who surround you. Pakalbėkime apie gyvenimą kartu, kaip susipažįsta mūsų tėvai, kokie santykiai buvo ir yra tarp jų dabar. Pasakojimo pagalba susipažinkime su naujo.